Laidą remia UAB Medexa. Projektuoja, gamina, stato aukštos kokybės namelius. Daugiau informacijos www.namelių-gamyba.lt. Skinsiu raudoną rožę. Verskime kitą mūsų laidos puslapį. Tam, kad sodas būtų gyvenamas, jame turi atsirasti kambario elementai. Sodo mažosios architektūros. Mūsų laidos konsultantė Vaida jau parengė ne vieną kraštovaizdžio architektą, sėkmingai dirbantį ne tik Lietuvoje, bet ir pavyzdžiui Austrijoje. Vaida mums leido pažvelgti per petį savo studentėms. Štai pavėsinė kaip kompanijos pokalbių vieta. O čia biblioteka, lauko klasė, o štai čia sumanyta netgi įrengti upeliuką. Nuo ko reikia pradėti galvoti? Nuo ko čia prasideda viskas? Pirma, tai yra, reiktų pasižiūrėti, koks stilius sodo, kas yra aplinkui, ar ne. Galų gale namo architektūra diktuoja truputėlį, ar ne, ir medžiagas, ir spalvas, ir stilistika. Tai visų pirma, yra žiūrima į visumą. Na, o paskui jau, ko reikėtų konkrečiai, ko norėtumėt. Ar ne, ar jūs norėsit sėdėti, ar jūs norėsit gėrėtis ten kokiu tekančiu vandeniu, ar, sakykim, užuosti gėles, vaistinius augalus, kokie poreikiai. Viską įvertinus, tada galima pradėti galvoti, reiškia, konkrečiai, kurioje vietoje tai jūsų pavėsinė bus, ar ne, arba poilsio vieta. Jei reikalingas stogas, ar nereikalingas, vanduo reikalingas, ar ne, pašvietimo reikės, ne. Reiškia, kuriuo metu jūs ten sėdėsit, ar tai bus ankstyvas rytas, ar popietė, ar galbūt, pavyzdžiui, vakarojimas daugiau. Tai yra labai daug dedamųjų, kas apsprendžia ir vietą, ir dydį, ir galų gale, kas ten turėtų būti. Vėlgi, vanduo sode tikrai yra rekomenduojamas, kad reikėtų turėti, ar ne? Na, toksai daiktas, jisai vis tiek, tokia, va, nu, architektūra ta mažoji, tai jinai turi įlysti į tą sklypą, išnykti, nu, ta prasme, jinai turi įsikomponuoti. Jinai turi įsikomponuoti į visumą, jinai turi tapti visumos dalimi, nedaloma, atitikti tiek spalvom, tiek medžiagom, tiek stilistika, derėti su tuo pagrindiniu pastatu arba kitais esančiais pastatais. Jo labiau, vėlgi, kiti, pavyzdžiui, vidurys klypo stato pavėsinę, ar ne, o iš tikrųjų tokia siūloma toks variantas, kad galbūt galima į augalus integruoti kažkur tai ar šone, ar kampe, ir tiesiog, kad tai natūraliai atrodytų kaip tasa. Skinsiu raudoną rožę. Kaip ir sakiau, mes grįšime pas Editą į sodą po kelių savaičių, kada bus galima jau ten patiesti kilimą, tai yra veja. O ką galima daryti šiandien ir artimiausią savaitę, Palmyra jums pasiruošusi pranešti iškart po trumputės pertraukos. Skinsiu raudoną rožę. Laidą remia UAB Medexa. Projektuoja, gamina, stato aukštos kokybės namelius. Daugiau informacijos www.namelių-gamyba.lt.